pasakoti. O buvo taip, aš šiandien kaip visada jau pasivaikščioti savo pasivaikščiojimo takeliu. Ir aš pamačiau meškį. Didelį, didelį meškį. Ir tas meškis nešėsi krepšelį. O tame krepšelėje kažkas labai, labai skaniai kvepėjo. Ir aš pagalvojau, kad tai meduoliai. Todėl, kad kvapas buvo labai panašus į meduolių. Ir aš taip panorėjau meduolių, taip panorėjau meduolių, taip panorėjau, kad meškis mane pavaišintų. Bet aš nedrįsau paprašyti, nes meškis toks didelis. Bet po to aš pagalvojau, negali būti meškis piktas, jeigu jis nešasi medulius ir negali būti meškis piktas, jeigu jis valgo medulius. Juk tie, kurie valgo medulius, niekada nebūna pikti, ar ne? Bent aš tokių tai nesutikau. Ir aš tada pagalvojau, jeigu aš sukursiu eilėraštuką apie meškį, tai meškis man tikrai duos meduolį. Ir aš ėjau paskui meškį ir sukūriau jam eilėraštuką ir jam deklamavau. Ir viskas buvo štai taip. Meškis ėjo pirmas, aš ėjau iš paskos ir deklamavau specialiai meškiai sukurtą eilėraštuką. Ir taip sakiau, tipu tapu takeliu eina meškis su krepšiu. Dainelės dainuoja, meduolius skaičiuoja. Tik staiga meškis atsisuko, pažiūrėjo į mane pasilenkęs, nes jis didelis, aš tai mažutė. Ir tada pakreipęs galvą mane storu balsu paklausė. Iš kur žinai, kad su krepšiu? Aš pagalvojau ir tada sakau, mano akytės mato, kad tu su krepšiu. O tada jis manęs paklausė, iš kur žinai, kad dainelės dainuoju? O tada aš pasakiau, mano ausytės girdi, kad tu dainelės dainuoji. O iš kur žinai, kad aš nešu meduolius? O aš pasakiau, mano nosytė užuodžia, kad tu neši meduolius. O tada jis paklausė, iš kur žinai, kad aš nepiktas. Ir aš atsakiau, kad tavo lūpytis šypsos ir aš matau, kad tu nepiktas. O tada meškis man tarė, kad tu taip visko gerai žinai, šia tau meduolį. Aš taip apsidžiaugiau, man meduolis, man meduolis, man meduolis. Aš tą meduolį tik tap, kurkt ir prarijau. Toks skanutis buvo, iš karto ištirpo man ant lūpų. Ir tada aš nepati nepajutau, kaip mano rankytės ėmė ploti, kojytės šokuoti iš laimės. Ir va tokį nuotykį šiandien aš turėjau. O kokį nuotykį tu šiandien turėjai, kas tau šiandien nutiko? Papasakosi man, nes man ir labai smalsu sužinoti. Gal kitą kartą man kitokį nuotykį nutiks ir kas nors bus panašaus, kas tau nutiko. Pasidalink, lauksiu, iki. Yeah.